Gerą vakarą visiems futbolo gerbėjams. Sveiki sulaukę naujo Lietuvos futbolo sezono ir kaip visada jis prasideda Super taurės rungtynėmis. Super taurė yra tokios rungtynės, kur viską lemia vienas mačas. Sakė, kad na, tikrai jaučiasi kur kas geriau. Dabar jau kai trečias sezonas gali ir padėti komandos naujokams. Šie bėga į priekį joje busi ir puikiai žaidžia kamulį išmuždamas. Ganėtinai neblogo kokybė. Ir dabar čia standartinė padėtis, smūgis labai aukštai virš vartų, nepavyko pataikyti. Į vartus pabandė. Labai sunku teisėjauti, kuomet nieko nevyksta ir po to netikėtai atsitinka kažkas, tai kažkoks tai momentas. Kuomet tu pastoviai turi būti susikoncentravęs, tai yra žymiai lengvesnis darbas. O čia labai pavojingas perdimas iš dešinio. Reikėtų sakyti, nei vieno tokio labai gero momento ir nepamatėme. Čia sportimos manėžė. Prieki perdimas, o jie busi, jis kairėje, perdimas labai aštrus ir išmuša kamuolį dar kartą iš baudos aikštės. Na tas, kai Vilniuje pastatys stadioną, tai toks labai terminas sunkiai nusakomas, perdimas į baudos aikštelę ir tęsiasi Kauno Žalgirio komandos ataka, smūgis, rikošetas ir galiausiai Tomislavas Duka. Taip, dažnai tai akcentuojama, kad žaidimo lygis galbūt panašus kaip Škotijoje, bet atmosfera skiriasi, dabar labai geras perdimas ir bandymas smūgiuoti rikošetas kamuolys už aikštės ribų. Taip, mes kartais turime tokių rungtynių, kadangi vienas žaidėjas buvo nuošalia, bet kamuolį priėmė žaidėjas, kuris nebuvo. O dabar jau kitoj pusė. O čia labai geras perdėjimas ir Ojavusi vienas prieš vartininką. Taip ir kalbėjo Gediminas Francis Čirėme, taip pat bus Sarajevo komandos žaidėjas, o jie staną persikėlė Urega. Dabar žaidimas štai čia, smūgis virš vartus, krie kamuolys, dešinė koja. Iš sudėtingos padėties pas nulis, jeigu įvarčių nėra, mes tokiu atveju keliamės iš karto į 11 metrų baudinių seriją, pratesimo čia nėra, būtent ir praėjusį sezoną. Čia smūgis labai pavojingas virš vartų skrieja kamuolys. Charleroi, jis yra pasiskolintas iki sezono pabaigos, iki šių metų pabaigos. O čia žaidimas vienas prieš vieną, o jie busi, geras perdėjimas, bet įmušti nepavyksta. Čia buvo vėlmingas ir čia Džioelis Bopesių pirmas prie kamulio. Labai geras perdėjimas karašymui, šis turi daug ir dvies, smūgiuoja toks neįtin malonus vartininkų smūgis, jis išvengė nuošalės. Ir Rusevičius neseniai pasirodė aikštė, gali įsmušti ir iš toli, ir Ojavusi pabando labai gerai, vėl techniškai iš sužaidė Matijas Ojavusi. Buvo kairėje pusė Nauris Petkevičius, dabar jis prisimo kamuolį štai čia Ojavusi ir į vartų centrą pataiko 95 minutę. Nikolasas Gorobsovas. Kelia kamuolį į dešinę koją, čia Kipras Kažukolovas atgal, perdėjimas arčiau vartų ir labai pavojingai smūgiavo į vartus. Tošinas. Ir Gustas perima kamuolį, Jarusevičiaus perdėjimas, čia labai pavojingas smūgis ir pirmas įvartis pelnytas, Vilgelmsonas muša įvartį ir išveda Vilniaus Žalgirį į priekį. Čelsta tribūnos. Komandos naujokas ką tik pasirodęs aikštėje sugeba pasižymėti Arni Vilgelmsonas. 28 metų islandas. Ar Kauno Žalgiriui dar yra laiko? Apie tą aš ir Alatušanas. Į priekį geras perdimas čia kairė koja. Ir labai pavojingas perdavimas lygina rezultatą. Šabė Ausmendi, štai taip. Nebereikalo tu įgyrė visas rungtynės. Taip, Šabė Ausmendi buvo aktyvus ir atrodo, kad būtent Latušano puikus perdėjimas iš kairės. Pakabintas kamuolys ir Vilniaus Žalgiris. Visas rungtynės tikrai labai drausmingai besigynęs. Dabar praleidžia štai tokią situaciją. 9-11 pridėtų minučių. Tai va, tas toksai, man atrodo... Rezultatas yra 1-1. Toks galutinis rezultatas ir dabar matysime jau 11 metrų baudinių seriją. Vargratas Sirgedas. Jis įsibėgėja ir Sirgedo smūgis ir jis nėra sėkmingas Tomislavas Duka. Gratas jis 11 metrų serija yra metamas. Čia smūgis labai užtikrintai. Vilgelmsonas į kairę pusę. Varžovų vartininkas tai smūgėvo kūrybingas centro saugas, o dabar vidurio gynėjas Girdvainis. Jo smūgis užtikrintai. Vėlgi į kairę pusę. Visiškai. Ir tuos patyrusius žaidėjus, Verbicka, Mikoliūna, Gertmona, dabar smūgis, ojojoj, Nikolasas Gorobsovas, būsiu galbūt ir prikalbėjęs. Ir įsibėgėjimo štai toks, na, net nereikėjo įsibėgėti, Šilkaičiui žingsneliai lėti užtikrinti. Jarusevičius, smūgis ir labai užtikrintai. Metrų žymos pasižymė, o matysime, kaip bus su Šabė Ausmendi. Dabar smūgis ir...
Panašu, kad įvartis... Tai jau pamatysim. Įvarčio nėra. Įvarčio nėra. Baudinio buvo PSU, kairė koja žaidėjas. Ir dabar pasirengęs jo smūgis ir neįmuša. Džiuelis buvo PSU, Arijus Gražinis, Uras Dolžnikovas. Komandos naujokas, jis bando mušti ir nepataiko Artūras Dolžnikovas. Dabar galbūt Vilniaus Žalgiris. Trys yra žaidėjo galvoje tokiu momentu. Ir dabar Verbickas, jis muša ir viskas, Ovidijus Verbickas. Su Vilniaus Žalgirio komanda laimi OptiBet Lietuvos futbolo federacijos super taurė. Taigi trofėjus keliauja Vilniaus Žalgiriui. O čia dabar ir tas pagrindinis momentas, Saulius Mikoliūnas, kaip ir Gediminas Mažeika minėjo, jam dabar svarbiausia yra kelti taures. Jis praėjusį sezoną per gana trumpą laiką kėlė jas dvi.